Ekologiška knyga su siurprizo elementais. Taip galėtume pristatyti rašytojos Laimos Vincės knygelę vaikams, juk pažadėjai. Istorijos siužetas paremtas tikrais faktais, pasakoja apie Švyturio saloje gyvenančią šeimą, apsuptą skardžiabalsių žuvėdrų. Užburianti istorija siekia vaikus išmokyti gerbti gamtos dėsnius, kurie labai dažnai būna negailestingi. Atšiaurose vietose žuvėdros dar gali dėti kiaušinius ant žemės. Ten, kur praktiškai va, tokios vietovės, kur yra žmonių nepasiekamos. Ir kai aš aplankiau to savo draugus, švyturio prižiūrėtojus, mes eidavom taip labai taip atsargiai, nutipendavom į tas uolas, kur žuvėdros dėdavo kiaušinius ir stebėdavo, kaip išsiperėdavo žuvėdros ir paskui stebėdavom, kaip auga. Ir mano draugė man pasakojo, kas jai buvo žiauriausia, yra žiūrėti rudenį, kaip žuvėdros išmokina savo jaunylius skristi. Nu, tiesiog vos, taip nustumė taip nuo olos. Ir tas jaunylis arba pradeda skristi, arba jis krenta žemyn. Tai tada man kilo tokia mintis, o jeigu vaikas gyventų šitoj saloje, o jeigu mažas vaikas turėtų susitaikyti su tokiu žiauriu gamtos dėsniu, kad ne visi paukščiai išgyvena. Kaip tada būtų? Knygos herojai, brolis su sese Liza ir Jonas, radė iš lizdo iškritusį paukštuką ieško įvairiausių būdų, kaip jį išgelbėti. Tačiau kokį pažadą vaikai turės ištesėti tėvams, norėdami padėti žuvėdriukui, galės sužinoti smalsus nuo 8 iki 12 metų skaitytojai. Aš patarčiau vaikams gal kiekvieną vakarą perskaityti vieną skyrių, bet aš taip stengiausi įpinti surprizo elementą į siužetą, kad vaikas noriai skaitytų. Ir dar, kas man yra svarbu, kad šita knyga yra realistiška. Jinai atspindi tikrovę. Visos detalės apie žuvėdros yra tikros, jos yra moksliškai pagrįstos. Nieko nėra prikurta grinai iš fantazijos. Jis yra tokios smulkmenos, yra tikroviškos ir šeima nuvažiavusi į Seguinos salą pamatytų tą gyvenimą, kur yra aprašyta knygoje.